Sveiki, gal galite prisistatyti, kas jūs esate ir kodėl dalyvaujate šiame projekte? Sveiki, mano vardas yra Jolita. Dirbu jaunuolių dienos centre socialiniu darbuotoju ir esu atsakinga už sportinę veiklą. Labai smagu, kad turėjau galimybę dalyvauti Erasmus Plus projekte Jaunimo su negale įgalinimas per sportinę veiklą, kurio tikslai suteikti galimybę jaunimui su negale užsiimti sporto veiklą ir treniruotis, taip skatinant jų fizinę ir psichinę sveikatą, gerovę ir socialinę įtraukti, gerinti darbo su jaunimu kokybę, inovacijas ir pripažinimą, taip pat skatinti lygybę, nediskriminavimą ir socialinę įtraukti, bei skatinti jaunuolių su negale asmeninį ir socialinį vystymąsi, ugdant jų socialinius ir gyvenimo įgūdžius bei pasitikėjimą savimi. Sutikau dalyvauti šiame projekte, nes sutinku, kad sportas yra puikiai priemonė skatinti socialinę įtraukti, gerinti fizinę ir psichologinę sveikatą bei stiprinti bendruomeniškumą. Mano dalyvavimo šiame projekte priežastys yra kelios. Pirma, esu socialinis darbuotojas tiesiogiai dirbantis su asmenimis turinčiais intelekto negale ir mano profesinė patirtis bei žinios leidžia man prisidėti prie šių svarbių tikslų siekimo. Antra, asmeniškai esu labai susijusi su neįgalių asmenų bendruomenė ir mane motyvuoja siekis sukurti lygesnės galimybės visiems dalyvauti sportinėje veikloje, nepriklausomai nuo jų fizinių galimybių. Dalyvavimas šiame projekte suteikia man galimybę keistis patirtimis su kitais specialistais iš skirtingų šalių, mokytis naujų metodikų ir praktikų, bei kartu kurti inovatyvius sprendimus, kurie padėtų įtraukti daugiau neįgalių žmonių į sportą. Esu čia, nes tikiu, kad kartu galime pasiekti didelių pokyčių ir pagerinti daugybę žmonių gyvenimo kokybę. Ar esate dalyvavę panašiuose projektuose anksčiau? Taip, jau 2019-2020 metais koordinavau pirmąjį Erasmus Plus projektą UAN sportas, unikalumas, atvirumas, sporto normos. Projekto tikslas – suteikti intelekto fizinę ir kitokią negalę turintiems žmonėms kuo daugiau lygių galimybių sportuoti. Na, o 2020-2022 metais koordinavau antrąjį Erasmus Plus sporto projektą Aidu Sport. Šio projekto tikslas taip pat buvo skatinti judėjimo intelekto negalę turinčių žmonės kuo aktyviau sportuoti. Tai šiuo metu jau esu surinkusi nemažai patirties ir galiu dalintis su ja trečiajame sporto projekte. Kokia šio mobilumo dalis jums padarė didžiausią įspūdį? Visose projekto partnerių šalyse susipažinau su įvairiomis sporto šakomis, kurios yra adaptuotos asmenims su įvairia negale. Tai paliko man nepaprastai gilų ir įkvepiantį įspūdį. Pirmiausia, man buvo malonu matyti, kaip sportas suteikia šiems žmonėms galimybę išreikšti savo talentus, stiprinti pasitikėjimą savimi ir tobulinti fizinę bei psichologinę sveikatą. Stebėdama jų dalyvavimą sporto veiklose, buvau sužavėta jų ir su jais dirbančių specialistų atkaklumu, entuziazmu ir gebėjimu įveikti įvairius iššūkius. Tai mane labai motyvavo ir paskatino mąstyti apie sportą kaip apie universalią kalbą, kuri vienyje ir įkvepia visus, nepaisant jų fizinių ir protinių gebėjimų. Taip pat mane labai sužavėjo bendruomenės parama ir solidarumas. Mačiau, kaip svarbu yra suteikti tinkamą infrastruktūrą, pagalbą ir mokymą, kad šie asmenys galėtų saugiai ir džiaugsmingai dalyvauti sportinėse veiklose. Na, o Zakopanėje vykstantis žiemos sporto renginys man asmeniškai buvo nauja ir nematyta. Šios žiemos žaidynės skirtos asmenims su Dauno sindromu yra ne tik puikia proga jiems pasireikšti, bet ir įkvepiantis pavyzdys visai visuomeniai, kaip svarbu yra įtraukti visus žmonės į aktyvią ir sveiką gyvenimo būseną. Galiausiai man asmeniškai buvo labai įkvepianti patirtis stebėti jų džiaugsmą ir pasididžiavimą pasiekimais. Tai priminė man, kokią didelę reikšmę turi kiekvieno žmogaus palaikymas ir įtraukimas į bendruomenės gyvenimą. Nes juk kiekvienas iš mūsų turi ką pasiūlyti ir gali pasiekti puikių rezultatų, jei tik turėsime reikiamas galimybės ir palaikymą. Kokių naujų metodų pamatėte ir arba išmokote? Na, su projekto partneriais išsiaiškiname apie skirtingų negalių grupių dalyvavimą sportinėje veikloje ir su kokiomis problemomis jie susiduria, kokių specialistų jiems reikia, kaip dirbti su skirtingomis grupėmis, kokia sportinė veikla geriausiai tinka kiekvienai neįgaliųjų grupiai,
ir kaip organizuoti jiems skirtus renginius, kaip motyvuoti asmenį su negale dalyvauti sportinėje veikloje ir kaip rasti lėšų savo idėjams įgyvendinti. Kuriuos iš jų galėtumėte pritaikyti savo vietinėme darbe? Kadangi dirbu dienos centre, kurį lanko asmenys su intelekto negale, tai aš pritaikysiu naujas sporto metodikas skirtas būtent jiems. Kadangi asmenims su intelekto negale sunkiau suprasti taisyklės, apdoroti informaciją ir greit priimti sprendimus, tai daugiausia dėmesio skirsiu jų sportinių įgūdžių lavinimui, socialiniai sąveigai ir sensoriniai patirčiai. Su projekte dalyvavusią komandą supaprastinsime taisyklės, naudosime lengvai suprantamą kalbą ir vaizdinės priemonės. Taip pat sukursime struktūrizuotus treniravimo metodus, kurie padės sportuoti prieinamesniu ir malonesniu būdu. O kokių panašumų ir skirtumų pastebėjote? Na, panašumai, jeigu kalbant apie panašumus, tai visos 3 šalis aktyviai dalyvauja tarptautiniuose neįgaliųjų sporto renginiuose, tokiuose kaip parolimpinės žaidynės, ir siekia tobulinti savo sportininkų pasiekimus. Visose šalise egzistuoja teisės aktai ir programos skatinančios neįgaliųjų įtraukimą į sportą. Visos šalis turi tam tikras strategijas ir planus skirtus neįgaliųjų sporto plėtrai. Neįgaliųjų sporto veiklos dažnai remiamas įvairių nevyriausybinių organizacijų, asociacijų ir fondų, kurie padeda organizuoti renginius, teikti finansinę ir logistinę paramą. Na, o kalbant apie skirtumus, tai Lenkijoje ir Portugalijoje gerai išvystyta sporto infrastruktūra, įskaitant specializuotas sporto bazės ir mokymo centrus neįgaliesiems. Lietuvoje, nors infrastruktūra gerėja, vis dar yra tam tikrų spragų, ypač mažesniuose miestuose ar kaimo vietovėse. Taip pat skiriasi ir finansavimas. Lenkija ir Portugalija dažniausiai gauna daugiau finansinės paramos tiek iš valstybinio sektoriaus, tiek iš privačių rėmėjų. Lietuva ir Bulgarija dažnai susiduria su finansavimo trūkumais, kas riboja sporto programų plėtrą ir dalyvavimo galimybės. Žinoma, skiriasi ir visuomenės požiūris kiekvienoje šalyje. Portugalijoje paprastai yra labiau įtraukta visuomenė, kurioje neįgaliųjų sportas yra labiau priimtas ir skatinamas. Kitose šalise požiūris gerėja ir visuomenė tampa vis labiau įtraukta, tačiau vis dar yra tam tikrų stereotipų nepakankamo supratimo. Skiriasi ir sporto šakų populiarumas. Lenkijoje ir Portugalijoje daugiausia dėmesio skiriama įvairioms sporto šakoms, įskaitant tiek vasaros, tiek žiemos sporto šakas. Lietuvoje didesnis dėmesys skiriamas tam tikroms sporto šakoms, pavyzdžiui, krepšiniui, tačiau pastaruoju metu plėtojamos ir kitos sporto šakos. Na, o Bulgarijoje didžiausio dėmesio sulaukia parolimpinis šaudymas, tačiau populiarus yra ir stalo tenisas bei lengvoji atletika. Na, o apibendrinant, galėčiau pasakyti, kad visos jos siekia bendro tikslo – suteikti neįgaliesiems galimybės aktyviai dalyvauti sportinėje veikloje ir pasiekti aukštų rezultatų. O su kokiais iššūkiais susidūrėte? Na, vienas iš iššūkių, su kuriuo susidūriau projekto metu, buvo ilga kelionė autobusu į projekto pirmąjį susitikimą Čerske, Lenkijoje. Kelionė truko ilgai ir reikalavo nemažai kantrybės. Nepaisant to, ši patirtis man suteikė galimybę apmąstyti projekto svarbą ir tikslus, taip pat pasiruošti veikloms ir užmegzti ryšių su kitais dalyviais. Be to, kelionės metu turėjau progą pasigrožėti nuostabiais kraštovaizdžiais ir susipažinti su naujomis vietovėmis. Nors tai buvo iššūkis man, jis taip pat tapo dalimi įsimintinos patirties, kuri praturtino mano dalyvavimą projekte. Ar rekomenduotumėte tokio pobūdžio projektą savo kolegoms? Ir kodėl? Aš tikrai rekomenduoju dalyvauti Erasmus Plus projekte, nes tai suteikia unikalią galimybę plėsti savo akiratį, įgyti vertingos tarptautinės patirties, užmegzti naujus ryšius ir prisidėti prie svarbių socialinių iniciatyvų, tokių kaip neįgaliųjų asmenų įtrauktis į sportinę veiklą ir daugelį kitų. Tik reikia išdrįsti žengti žingsnį ir atverti duris į naujas galimybes.